Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Mados misija su Marija palaikyti. Sveiki, mėly Žinių radijo eterio klausytojai. Su jumis, kaip ir kiekvieną trečiadienį, esu aš, Marija Palaikytė, ir mano laida Mados misija. Šiandienos tema – mados kolaboracijos. Kaip skirtingos industrijos gali bendradarbiauti, kurdamos naują produktą arba naują komunikacijos būdą. Kaip labai pats įpakavimas, prezentavimo metodika, komunikacija ir taip toliau gali būti susijusi su mados pasauliu. Ir kaip mada gali iš tikrųjų atsirasti visiškai netikėtose mums vietose ir netikėtose prekėse galbūt netgi. Tad aš iš tikrųjų norėsiu pakalbėti apie tai, kas nutiko su tradiciniais ir visiems žinomais sausainiais gaidelis. Ir šiandien mano laidoje būtent dėl to svečiuosi strategijos vadovas iš agentūros Truf, Tomas Bartninkas. Sveiki. Sveiki, labas, labas. Labas, labas. Na, tai iš tikrųjų apie tas kolaboracijas, apie bendradarbiavimą skirtingų industrijų. Na, kas vyksta pasaulyje ir kaip mums sekasi tą gyvenant Lietuvoj? Tai vyksta pasaulyje tai, kas vyko daug amžių. Pavyzdžiui, su muzika, ne, sintezė, jungimasis, kas, nežinau, maisto gamyboje, maišymas skirtingų produktų ir gaimas naujų. Tai tas pas daros ir dabartiniam komunikacijos pasaulyje, tai yra visam pasaulyje, tai dar ir Lietuvoje, nes mes esam normalaus pasaulio dalis. Tai čia tai, kas visur vyksta, tai nutinka ir komunikacija, nes komunikacija visada yra spindys žmonių gyvenimo. Na, bet man kažkaip atrodo, kad mes ne šiaip susitikom, nes va toks įvykis įvyko, kai pradėjo bendradarbiauti mada, na, ir maisto stritis. Tai taip. Nėra toks jau dažnos atvejis Lietuvoje? Nu, nėra. Turbūt pakrapšius galvą kažką rastume, gal tokio labiau tradiciško. Čia visas įdomumas yra dviejose dalykuose. Tai dėl to, kad sujungti tokie labai skirtingi dalykai. Tai jūs suprantate, kas sujungta? Viską, kas? Jo, sujungta, tai sujungta senamadiška ir naujoviška, modernu, sujungta klasika, tradicija, atsibodė net kai kuriem, arba tai, kas yra tėvų, senelių, sujungimas su to, kas yra faina, jauna, reiškia, jaunimo aktualų, madinga bangos, bet yra aišku ir jungiantis dar vardiklis, tai yra lietuviška. Tai bet kokios tos įmonės, na kas čia su kuo draugauja? Tai čia draugauja Pergalė, reiškia, nuostabus, reiškia, lietuviškos brandas, kuris gamina šokoladą, sausainis, taip toliau, reiškia, konditerija ir jaunėlė, nu, jau dabar pabiškis senstantis lietuvių, reiškia, mados, kurie labą dieną, kaip nors taip tarp. Va, ir čia ta sintezė, jinai tokia, tas įrankis yra, kai jungi du skirtingus dalykus, tai gaunasi labai netikėta, nes žmonės tada, nes mūsų smegenys sako, ne, čia kažkas ne taip, o tada tu matai, kaip čia fainis galvoti. O koks tas, na, galutinis rezultatas, galbūt ne visi mano klausytojai ir žiūrovai netgi žino, na, kas buvo sukurta, kaip galėjo susijungti, va tas, na, tie sausainiai gaidelis su mada. Koks rezultatas tos simbiozės? Supratau. Nu, tik jeigu nežinot, nu, tai Facebook'ą reikia bent jau įsivesti. Čia net senukai Facebook'us turi, mano mama nežino turbūt. Tai bet nesmė. Jeigu rimčiau, tai kas čia nutiko, tai nutiko, kad gaidelis, tradiciniai lietuviški sausainiai, žinomi visiem nu, ir su skausmu ir be skausmo nuo tarybinių laikų, kas dar gimė tais laikais kaip aš. Ir, reiškia, kartu buvo padaryta kolaboracija su prekė ženklų mados, laba diena, tai tie, kurie gamina visokius fainus džemperius, kepurės, ką tik nori, taip toliau. Ir su jais buvo sukurta linija, gaidelis klasika, laba diena, ar ne? Tai yra tame keistumas ir tai išvydo, reiškia, visi vartotojai rinkai papuolė ir tai galima nusipirkti. Nu, dar galime, nes jau daugelio dalykų nebeliko, tarp kitko. Tai, čia, tai reiškia, iš principo reakcija žmonių yra, na, ypatingai pozityvi. Nu, kaip pažiūrėsi, kaip komentarai, tai atrodo, kad ten Zekai komentuoja. Nu, bet kaip mes čia kažkaip sakėm, kad Zekai turbūt ir komentuoja dažniausiai viską. Tai nes yra visokių komentarų. O ko čia gaidelį, čia ką, čia tik gaidelį ir gali nešiuoti, taip toliau. Bet bendras bazas tai yra fantastiškas, nes, nu, tai yra įdomu, žmonės užė. Nu, aš pasakysiu gal taip sofistikuotai šiek tiek, bet iš mūsų pasaulėlio komunikacijų. Na, konkurentai giria ir džiaugiasi ir sako, kad jie perka ir kolegos. Nu, tai čia didžiausias man asmeniškai vertimas, nes ant tiek būna gerai, kad negali susilaikyti pagiriu konkurentą. Tai dabar tai nutinka ir tas yra labai fainai. Ir giria mūsų konkurentai ir komunikacijos giria ir iš industrijos visi kiti. Tai žodžiu, tas nutiko. Tai yra, nu, komunikacijos prasme lietuviškai, tai yra fenomenas. Pabrėšiu lietuviškai. Tai, ką mes čia padarėme ir tiesos dėliai, tai nėra pasaulinė naujiena. Tokie dalykai nutinka.
Ir kaip pamėtavo kažkas iš kolegų, gan teisingai, ai, tai čia prieš du metus tai būdavo pasaulyje. Taip, aš sakau, prieš du metus, bet išimkim metus, COVID-as. Taip. Tai mažą paslaptį pasakysiu, viskas apgalvota buvo žymiai anksčiau ir nedaug dalykų padaryta. Mes tiesiog kantriai laukiam, na, nes drabužių kolekciją paleisti per, kai žmonės sėdi namuose, būtų buvę kvaila. Tai mes turėjom tikrai išlaukti, tai dabar išlaukiam ir iššovom ir labai gerų metų, kai visi išsiilgia ir visi nori turėti gražu ir fainį. Ir nori naujienų, pozityvų. Taip. Tai todėl, tai toks iš tikrųjų čia yra smagus darbas, atitinkantis laikmečio dvasę pasaulinę, o Lietuvos masteliu tai yra kažkas naujo. Ir aš labai džiaugiuosi, kad tai tikrai atvers galvas čakras daugeliui. Manau, kad agentūram tai senai atvertas, bet klientam. Taip. Kad galima padaryti, nu, su tokiais prekės ženklais. Nes, nu, visi galvoja, kad, ai, čia padarė, tai čia tie faini, o mes tai, žinai, mes šiokius padangas pardavinėjame, ar ten kažką, nieko įdomus. Nu, prašau, taigi, sausieniai gaidelis nėra toks, kur pasakai ir visi susijaudina. Nors dabar, manau, kad pradeda susijaudinti. Tai yra, tai čia fantastiškas dalykas. Ir, aišku, tam reikia turėti ne tik produktą, bet turėti drąsos. Taip. Ir drąsos, visų pirma, ne kūrybiškumo, drąsos. Ne. Drąsa prasideda kliento pusėje. Tai čia sukurti gali nemažai kas. O tai kas čia buvo tas drąsuolis? Ar sausainis? Nu, klientas. Aš jau, nu, pergalės komanda, pergalės marketingo skyrius. Nu, dėl to, kad ta idėja drąsiai nešė kolektyvas. Tai čia irgi vėlgi, čia nuopilna, čia gal net ne aš tai čia mūsų kūrybos žmonės, netgi dabar dalies jų nebėra, bet fantastiškas darbas. Jie sukūrė tą idėją, prezentavo ir ją pristatė klientui, bet klientui reikėjo, na, patvirtinti, nes visi labai drąsūs, kai mato eteriją dabar, bet kai tau reikia padėti parašą, nes tai kainuos, o gal nieks nepirks taip toliau, taip kad čia pirmas žingsnis yra kliento supratimas, kad reikia kažką keisti, tai kalbame apie pergalį, apie gaidelį, nu, vadinkim tiesiai sakant, kaip sakau, mirštantį brendą, nes tai buvo... Nu, mes kaip daug kas turim gyvenimą, tokių tėčių ir mamų brendų. Ar ne? Tėtis mama pirko. Tai reiškia, aš negaliu pirkti, nes aš konflikte su, ne, dažniausiai vertybiniam, kai esi dar jaunas žmogus. Tai va, ir tam reikia sprendimo. O po to jau yra, tikrai, nu, pagirsiu, tai yra mūsų kolektyvas, mūsų kūrybininkai, mūsų komanda, mūsų žmonės, kurie vieni kūrė, kiti gyvendino, padarė, nu, čia fantastiškas reikalas. Bet iš principo, na, pasaulyje, tai dėl to mes šiandien ir susitikom, na, pakalbėti apie tos pokyčius, apie tos tarpdisciplininės, na, iš tikrųjų, kolaboracijas ir tos skirtingų industrijų bendradarbiavimą tam, kad sukurti tą bendrą produktą. Aš iš tikrųjų trumpai priminsiu savo klausytojams ir žiūrovams, kad mano laidoje svečiuojasi strategijos vadovas iš agentūros Truf, Tomas Bartninkas, kuris beje yra ir docentas. Docentai dabar, jūs duojate. Norėjau būtinai, sakai, nebūtina paminėti, bet aš galvoju, kad būtina, dėl to, kad, na, tai iš tikrųjų irgi toks intriguojantis turbūt faktas. Norėjau, kad paminėtume, jeigu pasakiau, ar ne? Na, jau susikūkime. Nu, tai žinai, čia. Minutė. Ne, bet iš tikrųjų, na, paaiškiai, aš pati atsimenu ir studijų, mato studijų metu, ta prasme, kai mes grinomės, na, tarkim, įvairiausių ten garsių ir gaiviųjų gėrimų, na, bendradarbiavimas, tarkim, su mados namais garsiausius, ten ir su Lagerfeld, ir Moskino, ir taip toliau, kuriant pakuotės, kuriant limituotas linijas, ir taip toliau, na, kad ta tradicija pasaulyje jinai yra, aš jokiais būdais nenuimu nuopilnu šito pratilto, kad aš, na, vienas dalykas būti pirmu pasaulyje, kitas dalykas yra būti pirmu savo šalyje, ir tai yra, na, jokiais būdais nemažesnis nuopelnas. Gal mes lietuviai tiesiog esame neįtikėtinai ambicingi ir mums tai, ką norisi būti tik pirmais pasaulyje, bet būti pirmu Lietuva yra nepaprastai šaunu, nes irgi užduodamas tonas, o jūsų sėkmingas rezultatas iš tikrųjų, na, tai rodo, kad tai yra, mes esame jau tam pasiruošę. Dar reikėtų lūkti ir irgi sažiningumo dėlį, nes reikia suprasti, kad šitas projektas, jo tikslas galutinis nėra išparduoti tą kolekciją, nes gaidelis negamina drabužio. Taip. Tikslas yra, kad A, būtų žinomumas, nu, tai jis dabar kyla, nu, jis ir buvo tiesiog priminimas, tada B, supratimas, kad tas prekės ženklas yra šių laikų ir tinka tikrai ir vieniem žmonėm, o C, sukim nesukė mūsų versle, nes mes esam verslo stovi, nes ir kūrybinio, bet tiek verslo, tai turi baigtis tuo viskas, kad prieina žmogus ir ištraukia piniginę, ar ne? Ir ką daro, ir sakai, žiūri, jis kažkodėl renkasi gaidelį, o ne... Tą patį nežinau, Snickers ar nu, kitus sausainius. Ne milkas yra, milka yra priešas, ar ne? Tai va, taip turi būti. Tai čia dar reikės lukterti. Ir aišku, čia yra kompleksinių, kitų dar reikia veiksmų daryti. Nes čia daug darbo turi padaryti ir nematoma. Reikia, kad produktas būtų parduotuvėje, tinkamą vietą. Nes, na, nebus taip, nebe tie laikai, kad pamačiau ir bėgu pirkti, ar ne? Nu, ne, tau sukasi ir tada tu kaip... O čia yra vėlgi fast moving, čia greit sprendinės klaidos kaina labai maža. Ar ne, nes nebrangus daiktas sausainiai tada, kad tu tą veiksmą atliktum ir nusipirktum, taip kad reikia lukti. Dabar tai yra toksai, nu, oi, negera pasivas nepasakiau, nenoriu sakyti, Titanikas išplaukė, ne, tikiuosi, ne Titanikas. ir nedarysi gyvens, bet žodžiu, čia yra toksai, nu, kur visi pamatė, o dieve, jo, va, čia kaip skrydis,
iškasi į mėnulį, neskrendame mes. Tausia, o dieve, čia pasaulis, bet reikia išsilaipinti ir grįžti atgal. Taip kad nuo strategas. Tai aš žiūri šiek tiek viską plačiau. Tai kūrybinė prasme tikrai verta pasiplot savo ir ypač savo kolegom juos paploti, bet rezultatų prasme, marketingo prasme reikia lūkti ir dar pažiūrėt. Ir dar reikia tam tikrų veiksmų imtis, nes čia yra ferverkas. Čia yra, nu aš vat irgi kolega pasakė, Mantas, tai labai mes kažkaip grįžiai perprozavom. Jeigu Varholas sakė, kad 15 minučių būsim visi garsus kažkada, aha, tai dabar mes perfazom tą frazę ir sakom, dabar tie laikas, kai viskas po 15 minučių yra pasimirštama. Mhm. Tai dabar čia iššovė, dar savaitėlė, dar kita, postukai, taip toliau, bet po 2 savaičių, gal mūsų kolegos dės kokį nors komunikacinį stebuklą ir mes visi pamiršim visą tai. Tai žodžiu, čia viskas yra dalis darbo ir reikia įtesti. Ne, tai natūralu, bet labai įdomu yra, na, šitas projektas, aišku, jisai iš karto užduoda toną temai. Na, pavyzdžiui, mes susitikom ne šiaip savo, būtent dabar. Dėl to, kad išėjo šitą naujieną, jinai, na, sudirgina emociją, jinai žadina kažkokią tai intrigą, yra įdomu. Ir, na, ir norisi žinoti, kas bus toliau iš karto. Na, tada apetitas sako apie valgant, kokios yra kažkokios tai kitos galimybės. Ir, va, aš noriu irgi pakalbėti, na, truputėlį plačiau apie tai, va, kaip keičiasi požiūris iš jūsų į komunikaciją. Na, tarkim, va, to žinomumo kelimą, kaip prekiniai ženklai, na, įkvėpti galų gale, pavyzdžiui, prekinius ženklus, na, eksperimentuoti, bandyti, va, tokios kažkokias tai, na, bendradarbiavimus ir taip toliau. Kaip tai veikia? Kaip, vat, kas tai yra per naujoji, na, kažkokia tai kryptis gal Lietuvoje? Tai vėlgi čia, vėlgi, kad būtų sažininkai, mes krypčių neužduodame Lietuvoje, mes jas pagauname ir prisidedame. Mhm. Tai, nu, nu, mes, nu, kaip, mes, ai, nu, vieną kartą mes vieną kartą istorijoje buvome komunikacijų krypties uždavėjai. Labai įdomu. Tai čia mes sukūrėme flash mobą. Žmonės to nesupranta, nes Baltijos kelias buvo flash mobas. Tiesiog mums nedašilo, kad tai yra kažkokia komunikacinės įrankis ir mes tai pamiršom. O flashmobų po to visi naudoja. Nu, nesusikabinti rankomis padėti 3 milijonų žmonių liniją, čia yra komunikacinės, čia reklama. Taip. Laisvės reklama. Tai va, dabar mes tas tendencijas sekame. Tai kas dabar nutinka ir kas mane labai asmeniškai džiugina kaip strategija, kad yra virsmas senosios komunikacijos versus naujosios. Senoji komunikacija tai yra tokia, bent jau aš jį mėgstu vadinti, tokia balistinė. Suplanavau viską, nupirkau medijos, telikas, rauda, radijas, spauda, ai, dar toks internetas yra, ne, suplanavau, išleidu daug pinigų, paspaudžiu mygtuką ir laukiu. Ir ten ta raketa žuik, nu, pataikė, nepataikė, ir ten sekas nesiseka. Dabar ketina reaktyvinio marketingo era ir komunikacijos, kai tu tiesiog planuoji, planuoti reikia, bet tu žiūri į aplinką ir koreguoji savo planus, kad keiti. Tai taip, tu planuoji pardyminius kamstantinius veiksmus įvaizdžio, taip toliau, bet tu turi reaguoti į aplinką, kuo žmonės gyvena, kas jiems įdomu, kokios aktualijos, kas veža, kas neveža. Tai taip ir čia nutiko, nes mes nebuvom pasirašę užduoties, mes dabar bendradarbiausime su mados, reiškiasi, kažkis kuriais ir labai dienai labai. Tai nuostabus, fainiai, tikrai, nu, va tokia hebrytė, šaunolė visiškai, ta prasme, nu, jie daro stebuklus. Ir grožį, kurį gražesnį daro Lietuvą. Bet, reiškia, tu planuoji, o planuoji kaip išjudinti tą prekį ženklą ir tada sukuri va tokį veiksmą ir tada toliau žiūri. Tai ateitis, na, čia jau ne man kalbėtų reikėtų pašnekovo, čia reikėtų kvies pergalės žmonės marketingo, bet, na, ir aš nebėjau, kad jie toliau turi planų veiksmų su šito prekį ženklą, judins keliaus, nes, na, visas tas šaršalas yra tam, kad lentynoje būtų gaidavęs, kad būtų perkamas. Tai va, bet dabar pokyčiai yra tokie, kad tos naujosios medijos, kurios atsirado, jos labai leidžia būti reaktyviam, greit reaguoti, keisti ir tai padaryti žymiai greičiau negu anksčiau. Na, bet dar vat iš tos ekspertinės pusės. Na, vat, pavyzdžiui, žiūrint plačiau į kitus prekinius ženklus, visiškai neprisirišant, na, iš principo, vat, pavyzdžiui, vat, na, sakai, kad reikia pagauti apie tai, kas, na, kas yra aktualu žmonėm, ko jie nori, kas jos, na, kaip pasakai, vežo. Tai vat, kas yra tie dalykai dabar? Na, vat, pavyzdžiui, na, iš to tą paslaptį, kas yra vat tai, kad, vat, ko nori tas vartotojas? Ir paprasta, ir nepaprasta. Na, tai aš laiką dabar kartoju, kad mes esame išsivyščiusi visuomenė. Mes esam gerai gyvenanti žmonės. Kartais tai neįprasta sakyti, bet mes gyvenam gerai, ypač Vilniuje, Kaune. Mes esam Europos Sąjungos, mes ir mum, kuo mes kiekvieną dieną gyvenam geriau, to mums darosi nuobodžiau. Nes, na, pavyzdžiui, jeigu gyveni blogai, tai tu gavai, aš kaip pirmą kartą gavau kokolos buteliuką, aš nepamiršiu visą gyvenimą. Tai yra jaudis dalykas. Dabar manęs kokola nejaudina. Kokola turi kažką daryti. Mane stebinti, daryti įdomiai. Na, pavyzdžiui, kokola vardus užrašydavo, ar ne, žmonių, aš tada susijaudinu. Tai atsakymas lyg ir paprastas. Reikia daryti, kad būtų įdomu. Taip. Aha, tu darai, kad būtų įdomu, nes žmonės tada susijaudina ir kaip jie dėmesį. Nu, ir ką aš laiką sakau, bent jau mes reklamistai, tai aš čia kolegas kreipiuosi, mes esam teršėjai eterio. Tai todėl turime būti, daryti viską gražiai. Na, tai yra atsakymas. Reikia daryti įdomiai ir gražiai.
Lengva pasakyti, sunku padaryti. Aha, tai va būtent. O pats atėjai į laidą pasipuošęs, aš žinau, kad mano žiūrovai pamatys ir galės žiūrėti tokio užrašo, kuris, pavyzdžiui, intriguoja. Na, čia parašta boring is the new cool. Na, tai kitaip tariant, na kas, nuobodumas yra naujas šaunumas. Tai... Jo, tai čia gyboja. Ne, tai čia yra, nu, čia yra realiai, tai reagavimas į karantiną, bet kaip sakant, kai visi pasakysi, karantinas yra, o dieve, kaip man liūdna, ne faina, bet kai tu tai pažiūri kitaip, tai tada pirki maškinėlius, nes, nu, kažkaip jau vok nebegražu tokį gražų daiktą, tada pirkiu mokai pinigus. Tai, nes čia taip yra, kai komunikacijos pasaulyje tu suintriguoji žmogų ir padarai jam, kad būtų įdomu, žmogui nebegaila pinigų, arba net gėda, nu, pavyzdžiui, nukopijuoti arba pirkti pigesnį, tau tada darosi ne faina. O kai yra įprastas dalykas, tada tu žiūri, tai gal aš žinu pigesnės alternatyvas čia už kampo. Taip. Ar ne, juk mes viską taip gyvenime, taip, nežinau, nuo automobilių, kas yra prabanga iki mažų dalykėlių. Kodėl lentynoje būna ir tie brangesni viršui, nu gerai, ten gal tai išsiperka tą vietą, bet nu, jie žmonės labiau jų nori. Taip. O tai pigesnė eina į dugną. Tai todėl, kad apačioj būna labai retai būna apačioj ir įdomus. Tai vat atsakymas paprastas, mums reikia visada, kai mes gyvenam neblogai, o mes dabar gyvenam labai neblogai, reikia įdomių dalykų. Ir komunikacijos viena iš užduočių padėti tuos daiktus, jeigu jie nelabai įdomus, padaryti įdomiais. Hmm. Nes būna iš savęs įdomus. Na, tai čia jau, kas ten Bezos sakė, reklama tik tiems, kas nesugeba sukurti įdomių produktų, reikia apie juos kalbėti. Bet kažkaip pas dabar pradėjo daug reklamą įleisti. Nu, nes šiais laikais viską labai lengva nukopijuoti, ar ne? Tai dabar, bet jeigu tu padėjai originaliai, tai jas nenukopijuos. Nu, dabar kokie nors ten Milkos padarytų sausainiai, nu, nežinau, su Naiku kokia nors faina linija, visi kita, nebeįdomu. Mm. Ne, jau viskas, jau baigtas. Spektaklis, viskas, užėm, kitas veiksmas. Kitas turinio paieška. Kito produkto kūrimas, tarp kitko, čia yra mūsų reklamistų kalboje, tai čia, ką mes padarėme, tai čia yra, kolaboracija yra toks antrinis dar klausimas. Taip. Čia yra daugiau sukurt produktą, kuris neturi iš pirmo žingsnio nieko bendro su tuo, ką tu pardavinėjai. Kodėl tai daroma? Nes žmogui pasidaro labai labai keista. Nes jeigu padangų parduotuvė staiga išverda sriubą ir jie reklamuoja su savo brandų pavadinimu, tu sakai, o kodėl taip nutiko? Ir jeigu tu sugebi suvest, kodėl taip nutiko, taip. Tai visi labai apsidžiaugs ir nusteps. Na taip, bet iš tikrųjų, vat mes kalbam apie tai, kad, na, iš principo, kad žmogus nori būti, vat būtent nustebintas, mes esam priklausomi nuo tos nuostabos jausmas, iš tikrųjų labai daug susijęs su tuo informacijos srautu begaliniu, ta prasme dėl to, kad mes iš tikrųjų, na, tiek daug visko gaunam, kad mes tam tikrą prasme bunkam labai sunku yra būti nustebintam, dėl to, kad, na, visiškas perteklius galvoj ir viskas tas keičiasi ir, na, aš pati studijavau mados tendencijų prognozavimą ir ta prasme ir Bet būtent yra kalbama apie tai, kad yra tos prognozuojamos tendencijos, ką galima galvoti apie tai, ko žmogus norės, koks tas laikmetis, kokios aktualijos, kas jį dirgina. Ir yra tada nenuprognozuojamos. Nu, tai be abejo, mes esame šitos realybės herojai, va, tos nenuprognozuojamos situacijos, va, būtent globalios pandemijos. Na, va, kokie čia pokyčiai, kokius pats iš profesinės pusės, va, tos komunikacijos pusės, kokie pokyčiai įsivyravo būtent per šitus metus? Tai aš manau, kad dabar visi, gal aš pirmasis garsiai pasakysiu, bet man atrodo, kad visi taip jaučiasi. Tai įskaitant ir mane patį, aš jaučiuosi kaip komunikacijos specialistas pražepsojas laiką. Nes aš padariau didžiulę klaidą, aš ir strategas, kaip visi, kad lyg gal buvo tokių minčių arba paburbuliavimo ofise, bet pražepsota, kad mes buvome labai nuobodus kartu su visais. Nes visi buvo išsigandę, iš to išgąsčio pasidarėm nuobodus, nes išgąstis irgi kaip yra, išsigąstė, po to pasidaro liūdna, nu, nes sėdi tam namuose. Yra labai sunku ką prisiminti, tiek Lietuvoje, tiek pasaulyje, o kas va taip iššovė per tos metus, kai visiems buvo žiauriai, nu, ir ant pirštų skaičiuojami darbai, dėl to ir festivaliai sustoja, dėl to, kad visi galvoja apie išgyvenimą, nu, primityje, Maslo piramidėje nukritom į apačią, ne? Bet tie, kurie būtų iššovę, tai būtų suveikę. Aš, aišku, džiaugiuosi vėlgi mūsų klientais, kad mes dalį darbų padarėme į priekį, mes pasiruošėme ir dabar va. Dabar kaip iš gausybės rago mūsų, nu čia ką, reklamos agentūros reklama gavosi, ne, mes tai vieną projektą išaunam, tai kitą, tai viso Kroplio fantastiškų kompaniją dabar startuosime Kauno, tada mes Utena gražiai išsujavome tą polis reikalų ministeriją, tai išaunam tokie darbai, kurie buvo paruošti ir faina, bet pačios, reiškia, pandemijos to karantino metu tokio kūrybiškumas buvo prigesintas, o aš manau, tai buvo visiems galimybė išaudyti, kai buvo tyla, nes kai tyla viskas labai skamba. O dabar visi vėl viskas skambės, dabar nuvažiakai, dabar išsiskirk, va čia vienas, mes paleidom gaidelį, kolegos, dar kažką geresnio gal padarys, triukšmas vėl. Tai mes nepasinaudojame tyla komunikacijoje, nes buvo verksmas ir tyla. O ką buvo galima pasakyti? O dieve, nu tai yra tu atskirų keisų, palinksiminti žmonės. Man dabar, jeigu pirmas atėna, tai man, pavyzdžiui, žiūri patiko elementari prizmos Suomio prekybos tinklo kampanija, man to pačiu Suomijoje, pas jūs buvo dalinis karantinas, tai jie, kai viskas nukrito, jie padarė, pristatė karantino kolekciją mados.
Ir kaip tai atrodo, kaip čia dabar, tai iš kur jie? Apie jie paėmė ir apatinius drabužius su viršutiniais sumaišė. Nu, tai jie iškabino nu, trauzus, nu, kaip triusikus lietuvių, ten visą pižaminės dalis, o virš uždėjo kostimus, marškinius, taip, tiesiog sumaišė. Tas pačius drabužius, kurios turi, sumaišė vietomis tai. Ir paleido pardavimą. Ir žmonės pirko, nes čia buvo visame tame nesąmonė. Gerai žvalga, kad žmonės dabar sėdi, ar ne, aš su pižama galiu namuose sėdėtų viršui su tai. Švarku, bet taip padarė linksmai, smagiai ir kartu išsiskyrė. Tarp to viso veršlenimo ir, o dieve, čia susikabinkime žankų ir gelbėkime pasaulį. Ai, negalim susikabinti žankų, teisingai. Nu, taigi tuo jau visi būsim suskėpėti, jau galėsim. Kol kas dar alkūnėmis, ar kaip ten visaip, kaip baksnojamės tarpusavę. Na, bet iš tikrųjų, šiandien mes kalbamės apie pokyčius. Didžiulis pokyčius, kurie vyksta komunikacijos pasaulyje. Na, ir iki pandemijos. Ne tik apie pandemiją, bet apskritai. Apie tai, kaip keičiasi žmonių požiūris, apie tai, koks yra begalinis informacinis srautas. Kaip jisai, na, sužadina tą priklausomybę nuo nuolatinio kažkokio tai naujumo pojūčio, nuo kažkokio tai atradimo, nuo to, kas mus stebina. Aš pati neretai sakau, kad labiausiai provokuojančios ir labiausiai erzinančios tendencijos būna tomis, kurios tampa pačiomis madingi. Taip nutiko ne kartą ir mados pasaulyje, na, sugražinant kokias nors ten kliošą 70-ųjų madą, šlepetes padarant apavo. Pavyzdžiui, na, tai iš tikrųjų pradžia buvo provokacija, vėliau tai tampa, na, tarsi neišvengimu jau pasirinkimu. Labai įdomu yra tai, kad Lietuvoje yra vis daugiau tokių įdomių mados ir kitų industrijų bendradarbiavimo pavyzdžių ir būtent ne tik keičiant komunikacijos įpročius, bet netgi kuriant naujus produktus, kurie vat, būtent atspindi skirtingų industrijų draugystę ir kolaboraciją. Apie visą tai mes šiandien kalbame kartu su strategijos vadovu iš agentūros Triuf, Tomu Bartninku. Ir su jumis kaip ir visada esu aš Marija Palaikytė, man laidama Mados misija. Būtinai likite su mumis, pokalbis tik tai į pusėje, grįžime po trumpos pertraukėlės. Mados misija su Marija Palaikyte. Grįžtame žinių radijo eterį. Su jumis kaip ir kiekvieną trečiadienį, su aš Marija Palaikyte ir mano laida Mados misija. Šiandien kalbame apie skirtingų industrijų tarpusavio kolaboracijas, bendradarbiavimą ir komunikacijos raidą. Apie tai, na, kokie iš tikrųjų dalykai mus jaudina, kas iš tikrųjų paskatina mus domėtis, pirkti, kaip labai komunikacija yra. Aš tikrųjų netgi pati manau, kad vienas iš ryškiausių atspindžių visuomenės poreikių, nes, na, turbūt niekas taip greitai nesikeičia, kaip reklama, filmai, muzika ir taip toliau, viskas knygos. Yra žymiai lėtesni procesai, o aš pati stebiu reklamos pasaulį tam, kad suprasčiau, ko nori žmonės. Ir apie tai mes šiandien ir kalbamės būtent su strategijos vadovu iš agentūros Truft, tai yra Tomas Bartninkas. Ir pirmoje tas dalyje mes kalbėjome labai daug ir koncentravomės be abejo į ypatingai dabar visą Lietuvą apskriejusi naujieną apie tradicinių sausainių gaidelis kolaboraciją su mados prekinių ženklų Labadiena, sukuriant naują produktą, ne tik kad komunikacijos strategiją. Ir pirmoje tas dalyje, na, kalbėjome iš principo apie laikmetį, kaip įsikeičiasi, kad yra nenuprognozuojamų tendencijų, kad šita globali pandemija be abejo, kad buvo proga, kurią galbūt neišnaudojame, kaip pats sakei. O, na, kokie rezultatai? Pandemija jau praeity yra. Tai kas dabar mes esam? Ar esam prisnūdę vis dar, ar esam kaip tik išbadėję visko? Manau, kad tikrai išbadėję, nes, na, čia tas pats, kaip mes visi žmonės, nu, tai ką dabar, visi nori keliauti, ar ne, vis vėl to pačiu įspūdžiu. Taip pat ir visi nori gerų, smagių idėjų, jos linksminančių dalykų, naujienų. Žmonės nori. Aišku, gal pasikeitė šiek požiūris į paslaugą, šiek pasikeitė požiūris į prekių vertę ir kitus dalykus, bet, na, kaip mes veržiamės į kirpyklas, nu, kas plaukų turi, tai kaip, taip mes ir norime naujų produktų, naujų minčių ir komunikacijos pasaulį, kurį aš atstovauju, tai dabar yra, o dieve, darbymitis, pats tas. Ir gal dar pridurčiau, nuostabus metas visiems prekės ženklam būti su savo manifestais, va čia tokia gal ateitis, dėl to, kad pasaulis pasikeitė, nu tai visi žvalgose, nu tai pasakyk man, brendė, ką tu, nu, kaip tu matai šitą pasaulį. Ir gerai būtų ne veršlenti, nes jau visi atverkšlenti, tai kaip tu matai šitą pasikeitusi pasaulį, na kaip pavyzdžiui, tas pats Diureksas pasakė, let's not get back to the normal, nes nieko ten gero nebuvo. Viskas, būkim kaip tik dabar, žiūrėkim kitaip į moteris, į vyrus, į santykius. Tai net Coca-Cola pasakė, ne, open, like never before. Kažkaip galvo, kodėl taip sako, mes greitai uždarė, ne, sako. Tai va dabar yra manifestų metas ir brandai turi netraukti senus, apdulkyjusius švarkus, dėtis vėl ir išėti, kad aš toks pats, kaip buvau, nieks nepatikės, nes nebebūs toks, kas buvai. A, laikas praėjo, B, pasaulis pasikeitė ir aš tik taip sakau, ačiū Dievui, kad pasikeitė. Nebe taip nuobodu. Buvo nuobodu. Ne, iš tikrųjų, aš taip pat irgi labai švenčiu tuos dalykus, kurie išsigrynino, pavyzdžiui, prioritetai. Na, vertės ir vertybės. Mes taip. Būtent mes dabar jau norime produkto, kuris, na, nėra tik tai suvartojimui skirtas, bet mes gilinamės iš tikrųjų į prekinio ženklo filosofiją, vertybės, Teisimai. Kurios yra už to. Ir tai yra, na, iš tikrųjų labai įdomu, dėl to, kad vartotojas nebenori anoniminės produkcijos. Mes nebeperkam tik tai dėl to, kad žiūrim į kažką, tai, nu, gal paimsiu. Mes, ta prasme, jau žinom, ką mes perkam ir mums įdomu yra
tai, kokia istorija už to slypi. Ir šiandien gydėjo mano laidoje strategijos ekspertas susitiko su manim, tendencijų prognozuotojas. Tai čia du šių laikų būrėjai, ar ne, iš kortų, ne, šnekam bileką ir gaunam už tai pinigus ir visi galvo, kaip įpratingai pašnekėjo. Ne, tai šiame ir yra viskas labai pratingai pašnekėta. Taip, bet kas žiūrės laidą mūsų po 3 metų? Nieks. Aš net nebejoju, kad žiūrės viską, ką aš darau. Aš mano pagrindinis tikslas yra, kad tai nebūtų laikina. Aš galvoju, kad mūsų pokalbis šiandieninis yra nuostabus, nes vienas dalykas, jisai įkvėps įmonės truputėlį plačiau žiūrėti galimybės ir komunikacijos galimybės ir apskritai produkto evoliucijos galimybės. Na, ta prasme, kad mes galime kurti savo tradicinį produktą naujai, atrandant ryšį su kažkokiu tai kitu, visiškai tarpdisciplininiu reikalu, ir žmonės tam pasiruošia. Teisingai, čia labai gerą mintį pasakyti dėl to naujumo, tai aš irgi visą laiką ką kartuoju. Pas mus yra toks ydingas mūsų šalies suvokimas apie inovacijas. Jeigu pasakai lietuvių inovacijos, jis iš karto užsiblokuoja, nes sako, ai, inovacijos, tai čia Tesla, raketos, čia ne mums. Ne, va, astronautai, ne, čia ne mes. Va, čia ne mes. Taip. Bet inovacijos yra dviejų tipų. Jos gali būti technologinės, ar ne, kažką naujo padarėm. Ir tikrai, nereikia mums čia labai stengtis, neįmanoma mums aplenkti didžių industrijų, nes mes tiesiog per mažai turime žmonių. Bet inovacijos gali būti požiūrė. Galbūt daiktas tas pats senas ir nieko nekeiti, kai tas pats gaidelis. Nu, tai nepakeiti nieko pačioj tašloj. Bet tu gali pažiūrėti kitaip, kaip tai kalbėsi. Tai kaip sakant, kaip tą patį, bet tu kitaip pateiksi. Ir čia va jau, ką aš skatinu visas įmonės ir vadovus, jūs nebijokit žodžio inovacijos. Tai nereiškia, kad jūs būtinai turėsit viską savo fabriką pakeisti ar ten, nežinau, pusę darbuotojų atleisti. Jūs galite pradėti kitaip žiūrėti savo produktą, jo komunikaciją ir tam bus inovatyvumas. Jūs tiesiog naujai kalbėsite. Yra begalės brandų, kurie yra 100 metų, bet kodėl jie yra? Tad, kad jie inovatyviai ir kalba atliepdami tų laikų realijas. Ta pati Coca-Cola, kur minėjau, jie nereklamuoja to kaip vaisto, ne, kaip pati pradžia buvo. Taip. Jie kalba dabar kitaip, jie keičiasi, reaguoja. Pasaulį pradėjo visi bijot būti nutukę, maistą keisti, tai tada jie pradėjo kalbėti, oi, čia ger Coca-Cola ir sportuok, ar ne, dabar kita tema, pavyzdžiui, ekologija ateina, tai vėl visi brandai reaguos. Tai mano pasiūlymas, inovacijos, tai yra visų pirma žiūrėt, kas darosi pasaulyje, ir tada galvot, o kaip tu gali į tai reaguoti ir keisti kažką pasakyti vartotojams. Kai vėl visi sako, tai žiūrėti pasaulyje, tai čia skaityti protingas knygas. Ne, knygų niekas taip greit nebeparašys. Užtenka, aš juokiuosi, bet tai va, žinių radiją paklausiai, paskaitėjai, nežinau, kokios ten Delfi 15 minučių ir būtinai pavartykit žurnalą Žmonės, nes ten viskas mažai skaityti, reikia didžiulės nuotraukos. Ir kai jūs matysit, kuo gyvena Lietuva, kuo gyvena žmonės pasaulis, tai jūs galvosit, ha, va, ko reikia žmonėm. Ne, tai būtent, iš tikrųjų, stebėti aplinką, aš visai, kas sakau, nėra nereikalingos informacijos. Viskas, kas yra aplinkui, iš principo, yra, na, reflektuoja į kažkokią tai žmonių grupę, kuriems tai yra jų interesų laukas. Ir tada labai labai įdomu, yra būtent pamatyti tą tokį platų diapazoną, platų spektrą. Aš nesakau, kad reikia tai, na, gilintis asmeniniam interese, bet ta prasme, bet tiesiog... pavyzdžiui, kad dabar aš kaip sakau, pats savo perku, aišku, mes irgi vėlgi, turbūt, kad biški pavėlavome, o galva kolegos yra gudresni. 15 diena, mažas už šeimą. Tai kuris brandas pasakys savo požiūrį tai? Bet kuris brandas sakytų, o mes, pavyzdžiui, mes prieš tradicinę šeimą. Tai taip, sakytum, o dieve, kiek nusisuks, bet kiek atsisuks. Tai tas vat reagavimas, tai aišku, aš suprantu, didžiuliai brandai, jie galbūt baisu, bet aš laikas, jeigu tu esi mažiukas, taigi čia tavo laikas išsišokti. Nu, tai mano senas pavyzdys, kai mes su kolegomis talos biblioteką čia darėm tą projektą barą, tai mes kaip padarėme? Visi rodė krepšinį, mes nerodėme. Mes sakėme, ta diena pas mus nebus rodomas krepšinis. O dieve, ten visi tie laveriai krepšinio, mus ten, o idiotai jūs, tai taip, bet jie vis tiek pas mus ateitų, pas mus nėra televizoriaus. Bet tie, kurie nekenčia krepšinio ir mėgstalų, pas mus susirinko. Tai čia, kaip sakant, vat reagavimas, kai tu turi poziciją ir aš kas pasikeitė, mano manimu. Tai anksčiau buvo lengviau būti be pozicijos visame kamerį, ypač Lietuvoj. Tu galėjai neturėti pozicijos ekologijos klausimų, tu galėjai neturėti pozicijos politikos klausimų, tu galėjai neturėti pozicijos, iškesi, sveikatos klausimų, dabar negali. Arba, pavyzdžiui, žmonių teisų ir lygybės tolerancijos, tu galėjai neturėti. O dabar tavęs vartotojai vis dažniau atsisuks paklausyti, palauk, vis dėlto turi pasakyti, tai tu kairiai ar dešiniai. Ar tas per vidurį apie nieką, apie nieką. Tai jeigu apie nieką, tada kažkaip iškeltą vėlį varstyti, ten, pavyzdžiui, aš jungiu brandus, o dar kažką daro žmonės. Taip kad dabar tuo fainiai laikai, kad, na, turim turėti savo poziciją. Ta, ką šneka jau senai visi komunikacijos pozicionavimas. Na, tai vat, atėjo laikas turėti poziciją, yra
suprasti, kas tavo tikslinė auditorija. Ne, tai būtinai, dėl to, kad iš tikrųjų, na, tai yra reputacija, istorija, žinutė, kurią skleidi kaip individas, kaip prekinis ženklas, bet be visuomenė tam yra pasiruošusi ir labai labai gerai, vat irgi vėlgi grįžtam prie to, kad mes nebevartojam anoniminių produktų, kad mes iš tikrųjų žinom, ką perkam ir tie daiktai tampa na mūsų. Net vanduo išbrendintas, ar ne, tai Vilniaus vandenis, ar ne, būtent. Oi, koks skanus, skanesnis negu Kauno vandenis, nes Vilnius tikrai geriau negu Kaunas. Na, iš tikrųjų, mūsų laikas visai priartėjo prie pabaigos ir... Aš visą laiką mėgstu savo pašnekovo paklausti, nes pati savo laidą pavadinau mados misiją. Aš mėgstu savo pašnekovo paklausti, kokia yra jų, na, ir jų profesijos misija. Oi, labai paprasta, aš jiems sakau, tai mūsų misija pamatinė, na, tai neteršt pasaulyje, kiek įmanoma. Kaip ką aš sakiau, nes reklama yra tokia manipuliacinė tarša, kuri žmonėm krenta į galvas. Tai čia minimumas, tokia etikos misija. O tokia geroji, tai ką aš sakiau, tai na, mes turime daryti pasaulį įdomesnių ir gražesnių. Nes aš laiką kargi kartu, čia ne mano, ne žodžiai, čia berods kažkokios prancūzų reklamos agentūros savi reklama, bet ten buvo, man labai įstrigo, kad žmonės, kodėl mes matom tik daug reklamos, tai kad jinai blogai ir reikia kartoti. Tai aš laiką išvertus perfrazę sakau, kad žmonės nėra, kad nemėgtų reklamos, jie nemėgsta blogos reklamos. Mm. Tai va mūsų misija, tai tokia, čia turbūt net, aiškiasi, tiesienieji turbūt pasakė, gal net aš mėgstu tos klasikus, ar ne, tai turbūt koks Ogilvy galėjo gal net tai pasakyti, bet na, mūsų misija iš tikrųjų daryti gražią, smagią reklamą ir tada žmonėm jinai patiks, nes mes labai dažnai dalinamės ne su draugais reklama, bet jinai būna fainas, smagi ir aš kažkaip esu visiškas realistas, optimistas, oksimoroniškai pasakiau, bet aš tikiu Lietuvą ir mes metai iš meto darom vis smagesnę reklamą. Taip, mes čia pešame su kolegomis konkurentai, bet mes visi šaunėjame dieną iš dienos, drąsėjame ir darom vis įdomesnę reklamą, kurią smagus, drąsus klientai patvirtina. Būtinai, ir aš pažiūrėjau, galvoju, na, iš tikrųjų, na, reklama yra labai demonizuotas terminas, bet iš principo reklama yra pasakojimas ir istorija apie kažką tai naujo. Ir kai tai tampa, na, kūrybinė raiškos forma, kai tai gali būti, na, kažkoks tai meninis kūrinys, tai ta prasme, tai jisai tik tai pridėtinė vertė kūrė tam produktui. Ir nu, aš tai galvoju, kad, ta prasme, kad viskas iš tikrųjų priklauso nuo kokybės. Jeigu tai yra kokybiškas, įdomus, netgi, na, kalbos būdas, kaip papasakoti reklamos būdu, tai yra fantastika. Pritariu. Kaip sakant, kaip filmai kartais būna trumpa Taip, bet čia kaip visą laiką, viską gadina šlamšto gamintojai, tai kaip ir maiste, nu, tai juk kotletai nėra blogai, tiesiog jie dažnai būna blogi valgyklose, o šiaip tai geras reikalas, va, Beatos Nikolson kotletai skanus, nu skanus, žinau, tikrai skanus. Nu va, reklamos Beata. Iš tikrųjų yra laido iš to irgi, ir labai gerai, man iš tikrųjų manau, kad mūsų pokalbis buvo labai labai vertingas, dėl to, kad jis tai būtent parodo, na, koks platus diapazonas yra ir šitos ryties, ir apskritai, na, į viską pasižiūrėjus per protingą proto prizmę, viskas iš tikrųjų nepatampa visiškai, visiškai kitos vertės dalykų ir iš principo visuomenė jau yra pasiruošusi iš naujo atrasti vertės ir vertybės. Mes ir kalbėjom apie tai, kad pozicija yra labai labai svarbu, istorija yra labai svarbu, aš labai džiaugiuosi, kad Lietuvoje tų pavyzdžių atsiranda vis daugiau ir labai džiaugiuosi tuo, kad šiandien būtent pats pasidalinai šitomis idėjomis ir iš tikrųjų teisingų požiūrių ir būtent mano laidoje aš svečiausi strategijos vadovas iš agentūros Triuf, Tomas Bartninkas, docentas. Ir aš labai sveikinu tą tokį kitokį reklamos pasaulį, naują požiūrį į komunikaciją, į tai, kaip gali skirtingos disciplinos draugauti tarpusavyje. Labai džiaugiuosi šio projektu, kuris įvyko tarp tradicinių sausainių gaidelio ir labai dieną prekinio ženklo. Pati norėčiau iš tikrųjų pasipuošti kokį nors to drabužiu. Nu, tai pirkit, prašom, pinigus mokėkit. Tai tu jau traukiu tą piniginę, kai tik užbaigsim laidą, o su jumis buvo kaip visada, aš Marija Palaikytė ir mano laida Mados Misija. Būtinai kviečiu pasižiūrėti laidos įrašą ir video formatu žinių radio internetinėje svetainėje žiniuradijas.lt, o mes susitiksime kaip visada kitą trečiadienį. Iki, iki. Iki. Mados misija su Marija Palaikyte.